Įsibačiu. What? Nu, nežinau, kodėl Nerijus stebisi. Nu, 11 vietoj gražiai pabaigė, ne 11, viduriniai vietoj su 11 kilų. Aš visai patenkintas tokiam lygyje, prieš 4 štukų elo žmogų, smurfą. Tipo, ir pleistako capture cardas RGB yra, ir tada mano motkė yra RGB. Ir tada daug kito juodo šūdo. Jo, yra RGB pas mane yra. Eik tu, na, hebra, pas priešininkus 3 level 7. O pas mus 2 level 8. What? Kokio čia lygio geimas? Oh my god, štuka 500 elo. Bet, jeigu manęs neiškerins 2 level 8, aš toks niftemu čia. Bet pas priešininkus level 3 yra iš visi jokinga. Aš dar kažkiek tinku su level 4, bet oh my god. Sako, oh my god, ten smurfas pas juos yra. Sako, enemy tram 3 geimai. Smurfina čiuvas tram kilo average. Gaidosas reikės reportint, kuris čia. Ai, čia kur primeida, 7 levelio bičios viską laimėjęs beveik. Tram 3 geimai, akauntas sukurtas prieš 5 dienas sukurtas akauntas. Ir dar YouTube'ą savo pridėjęs yra, įsivaizduojat koks bičiukas. Jo akauntas 50 valandų, įsivaizduojat? 5 valandų. Oi, kaip aš jam reporto metu. Tas bičios net savo logotipą turi, įsivaizduojat? Rikserino kažkoks. Nu, blėt, neblokuokit, nu. Šiaip visai svarbus buvo peilių raundas. Dabar mus į T-side'ą numes, nu. Bus sunku. Jis bus, na, draugelį. Suprantat, koks aspektas yra šito bičiuko? Tas 10 levelio, kaip žmonės išsiaiškino. Main on hunt, on hunt. One side, one main. You on hunt, two on hunt. And ramp, one pushing. Maybe go ramp. Ramp close. Kill ramp, kill ramp, kill. Oh. One right behind, one behind. Really? He's... Where is he? I don't understand that behind, what does it mean? What the fuck that sense for? Bičiai, man kol... Aš ir pats girdėjau, kad du yra rampai. Du yra rampai. One behind ramp. Ir tipo, aš čia vienas 8 lygio informacija. Aš pats dvėjau, nes aš čekinu vis tą rampą, žiūriu, nu nieko ten nėra, nieko nemačiau. Plius, iš kur jie tą info gavo? Kas jiem... Nežinau, ar aš čia nesusikalbėjom, ar kas čia buvo, aš neįsivaizduoju, bet... Bičiai, dėkingas. Click door. Tai smokas. Let's switch. What are you doing? Ramp push that. Let's go ramp. Guys, come be. One more close, right. Left side. Nice, GG. GG, blėt, jau rašinė, įsivaizduoju. Level 8. Pizda, jau gina. Kur va reportinsiu aš tą level 8? Coming to you. Main one. Čia tai avapas laiko. Two ramp, two ramp. Aš spėjau, mes ne vieno raundo nepaimsim polime. Su graudu yra. Pažiūrim, hebra, kaip atrodo aimas level 8. Va čia level 8 žaidėjas, pažiūrim, kaip... Ką jis žaidžia, jis į B nubėgo. Two ramp B. Nu, pirmus taškus gavau žaidime už plantą. Nuostabu. What the fuck? Nuostabu. Kaip sekas? Ne, mes turim level 4, aš džiaugiuos. Vėl paskėlim level 4, bet tada paėmiau Nerijų kartu su Negioksiu, jie buvo 6 levelio. Ir va dabar gavom likimą, kad kiti du komandos draugai level 8 ir jie visiškai nepalošė. O pas priešininkus bičias su 5 valandų akauntų smurfas, tai vat. Karodžiai, tiesiog vieno blogiausių tokių, ką galima, match-upų situacijų, kad enemy smurfas, prieš savi boostinti high leveliai ir tiesiog... Verk neverkės. Mes nepaėmėm pirmo? Ne, nepaėmėm praeito raundo. Kur tikrai galėjom. Main one. Low ramp. Garage one. Garage dead. Near the vents. Čia tas ir bus įdomu. I'm coming B. Behind you dead. LOL. Va, dabar čia artimiausia proga paimti viną, bet... Nope. 8-0 tiesiog. Visko gali būt. Visko, jie tikrai turi motivacijos būstą, bet blema, heroikai yra gan konstruktyvi komanda. Aš tai drįžčiau tai, kad jie padarys furiją. Sustabdys heroikai. Don't go. Come on. Close. Wander, close. Where is Vosky? 1A. He's the vent. Vent. Bomb planted for heaven. Wow.
Pizda. Pirmas raundas. Sako, kai du pakeiti trenerį, matėjim? Jo, išėjo. Išėjo tas prancūzas ir... Nu, būdžiu, čia kmai, nu, kai. A, 1A. No, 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 no. 1A, 1A. Aš negaliu, blėti. Va, pakalbėjom apie Niko karočiai ir aš Niko pozicijai negaliu pataikyti iš vis posto. Atrodo, abu hotė. Keidienai gadu. Aš nemanau, kad Keidienas... Žiūrėkit, nenužudomas bahūras. Aš negalėjau jo nužudyti, nieks negali jo nužudyti, karočia. Outside. Outside... No? Vandu radio. Nušoko, bičios. Blood. Ne, timingas. Tik moriu, karočia. Can be outside. Skugiai, imai, vent, vent. Radio, radio. Landing, bomb, B. Landing, B. Bomb down. And one ramp. One ramp, one side. On top, main top. Ką tai daryt? One more outside. Can they go down? He could go heaven. He's going heaven, I think. Through the outside. Kios jis tai supranta, jis ne čia ateis, jis negirdė kaip jis užlip, taip, jie užlipo į heaveną, tu durnelį, nu. Va, jis jau heavene buvo, nu. Gerai, kad suregavo šitas bičius. Galėtų dar laukia būti vienas, nenustepsiu. Vau, one diga iš čia. One outside. And one was wrong. Laikom kumščius į davai comebacką. Aš tingi, žinokit, aš nenoriu. Aš noriu eit God of War žaisti. Man dabar čia būti, I don't know, sorry, bet mažai intereso. Aš jau atsilošiu. Quick. Čia septintas lygis va tokių pašaudi bairis. Tai vis tiek stebiuosi, kad mūsų level 8 yra gan botai. Nu va dabar vienas užsivedi, bet kitas taip... Tiesiog, nuo pirmo, aš jau reportindau už tą, už negative attitude, kad jisai verkia nuo trečio raundo, kad GG. Kad jisai boostina ir parduos, čia faktas yra. Čia stopudovai. Žmogus jo kelia account up ir parduos, ir tu negali pikti. Not silo, nemanau. Ramp, radio. Aš tikėjau, kad jisai išėjo. Žalias biški be info buvo. Galėjo kažką man pasakyti, blėt, o ne tai būti įlindus. Tai va, tu dabar matau, mes dar iškambekinsim šitą raundą kažkaip eko. Nors ne, blėt, liko kaip tik tas smurfas paskutinis, tai jis tikrai neįstrauins. Jis įbaigti. What? Nu, nežinau, kodėl Nerijus stebisi. Nu, 11 vietoj gražiai pabai, ne 11, viduriniai vietoj su 11 kilų. Aš visai patenkintas tokiam lygyje, prieš 4 štukų elo žmogų, smurfą. Tai jo, tikiuosi jūs reportinot, su kuriais žaidžiau kebrytę. Tikiuosi jūs reportinot tą bičiuką, nes manau, su reportais jį turėtų kažkaip sugaudyti. O šiaip, jeigu jam normalų reportą išrašyti, tipo normalų jo profiliui reportą, aš manau, ir jį greičiau užbanintų. Nes jis net savo YouTube'o numetęs, kur jo maino galima matyti, galima būtų sugaudyti. Ir jeigu tu main accountą sugaudai, iškart suklijuoji, kad čia smurfas feistas, iškart, man atrodo, baninas.